совсем прием. Я же не прием. Площадь вокруг башни освободил, народ вытолкнул за ограждение, прием. Вас понял, прием. Tų nuojautų ir signalų buvo gana seniai. Jau nekalbant apie dienas po kovo 11-osios, kai čia aplink važinėjo tankai ir šarvuočiai, buvo nuolat demonstruojama karinė jėga. Ir vieną kartą mūsų žvalgai sekė šarvuočių kolonos judėjimą iš Kauno į Vilnių. Ir niekas nežinojo, ką jis darys, aš važiavę į Vilnių. Ir kai jie nuo Panerių pasuko į miestą, tai buvo jau blogas ženklas. Ir kai jie pasuko link aukščiausios tarybos, tai irgi buvo labai blogas ženklas. Ne tik aš daugumą apie tai galvojom ir šnekėjom, kad viską turim padaryti taip kaip Indijoje, tai reiškia priešintis neginklu. O šiaip gyvenom taip gana, nu kaip linksmai, nebuvo, kad taip vienas, tai kažkaip, negali pasakyti, kad ten raudojom arba ten dantys sukandė, tai buvo tokie, nu tai kad gan žvaliai, reiškia, bet ant ribos. Vizualiai tai daugelis žmonių matė tos visus judėjimus, kariškių manevravimus, važinėjimus, mūsų žmonės ten stebėjo kariškius visą laiką, dieną, naktį. Mes matėm visus tos papildymus, jų judesius, judėjimus ir taip toliau matėm, kaip jie atblokavo vartus už pakalinių šiaurės miestelio, pasiruošė. Pasiruošimas buvo matomas. Tai buvo naktis, mes posėdžiavom, mes priėmėm nutarimą įgaliot Stasį Lozoraitį, atstovauti Lietuvos valstybės interesus Vašingtone ir pasaulyje. Numatydami, kad iš ryto mūsų gali nebūti. Tai tokių dalykų būdavo. Nuojautas ir žinios ir pasiruošimai prasidėjo jau nuo gruodžio 15. Ir tada jau lygiai taip pat ir mūsų skyrius pradėjo ruoštis. Tai vienas iš pasiruošimo buvo tai, kad visi buvo mobilizuoti ir nakvodavo Seime. Būdavo visko ten. Atsimenu, vienas iš patarėjų, iš jo jauną vyruką radom. Nu, aš nenoriu ten tos pavardės sakyti, bet, reiškia, dingo jis parai. Radom į Rusiją, reiškia, sėdė ir linguoja galvą. Mes klausėm, tai kiek tu čia laiko ten sėdė. Jis buvo pametęs laiką, nežinau, kas su juo darėsi. Nemiga, iškiai, miegoti tekdavo po pusantros valandos, nu, dvi daugiausiai, iškiai, visus paras. Vidaus reikalų pareigūnams atnešdo žmonės valgyti. Tokio pasitikėjimo, tokio šilto požiūrio vargu ar kada nors dar pavyks. Žinoma, jau mes pajutome, ką reiškia, kada policija, prievartos aparatas ir žmogus viens kitą supranta ir viens kitą padeda, kada pasitikė viens kitą. O čia yra jėga, tada buvo didžiulė jėga. Žmonės, patys žmonės buvo nuostabūs to laiko. Jie, sakau, nepriklausomai nuo spalvų ir atspalvių, jie visi susikoncentravo į šitą, sakykim, šiandien matom, aiškiai, simbolio gynimą, bet tas simbolius tai ir buvo, sakant, įrodymas, kad žmonės gali apginti ir apsiginti. Lietuva! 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 Žmonės buvo labai įvairūs, bet ta nuotaika buvo labai vientisa. Tai yra, aš manau, tai buvo žmonės, kurie, na, jautė tą lemtį, kuri verčia čia būti ir kuri turbūt leido turėti tą tikėjimą, kad viskas baigsis gerai.
pradėjom galvoti apie ryšio priemonės. Tuo metu jau buvo baigta sumontuoti trumpų bangų siųstuvai, kad esant reikului galėtume su visu pasauliu kalbėti. Įgyjit na plytaun, alzo von obersten rat ist alzo di, alzo hier ist, jest eingerichtet, nu eingerichtet... Desantininkai pravažiavo pro ryšius. Buvo paieška ginklų pradėta, kas vėliau ir buvo pasisekė gauti iš vienintelio Lietuvos banko. Aš jeigu turėjau dujokaukę, aš turėjau neperšaunamą liemenę, mane liepė apsivilkti. Turėjau kažkokį šautuvą po lovą, ten kur miegodavau. Turėjome tų keletą ginklų, kaip sakant, prie vieno ginklo buvo kiek, nu, sakym, 8. Įsireikėjo, ta prasme, jį nušauna, jį makyti. Psichologija buvo tokia. Ir vidaus reikalų pareigūnai ruošėmės tam. Tai nebuvo mums naujiena. Sausio įvykį tai nebuvo naujiena, jau ir sustiprintas patruliavimas, ir budėjimai nuolatiniai atsakingų darbuotojų ir ryšio sistemos. Kas priklauso ir kas turėtų būti ir ką tuo metu mes galėjome padaryti, vidaus reikalų sistema jau tam ruošėsi pakankamai seniai. Mūsų tas aukščiausios tarybos pastatas buvo paruoštas deramai, buvo aptvarkyta. Jau buvo viskas pakankamai aptvarkyta. Mes tikėjomės, kad ir desantininkai bus ten, ir stogas buvo apdėtas spygliais, buvo molotovo kokteiliai paruošti, buvo žmonės jau suėję iš anksto, buvo, nu, didelis darbas jau buvo nuveiktas iš mūsų pusės. Pačioje eigoje, per įvykius ir prieš įvykius, ateidavo žmonės, kurie atnešdavo ypatingai slaptą informaciją, tarkim, KGB aukšti darbuotojai. Žinojom ir, kad Sopkovo divizija jau yra netoli, jinai buvo iš pradžių į Kaliningradą dislokuota, kad būtų lengvai permesta į šiaurės miestelį. Atgabeno karinius dalinius į Pskovą ir ne tik tai desantininkus, bet ir specialų žudikų padalinį, Alfa. Ir be abejo planavo kokį nors susirėmimą tarp gyventojų, panaudodami tokias organizacijas kaip Jedinstva. Čia buvo įsteigta, nežinia, tikra ar fiktyvi ten piliečių kongresas kažkoks. Paskui Burokevičius paskelbė apie Lietuvos demokratinį kongresą. Aišku, tai buvo pavadinimai, bet Valerijus Ivanovas turėjo savo būrius mušeikų. Jedinstvo buvo tokia, kaip jau minėjo, organizacija. Jų vardu ir buvo mėginama įsiveržti į Seimą jau sausio 8. Septintą dieną sausio buvo pakeltos kainos, kiek aš pamenu, o aštuntą dieną ryte jau buvo šturmas parlamento. Nu, toks, sakykime, liaudės, inscenizuotas liaudės, reiškia, šturmas. Более основательно, более взвешенно. Мы должны больше информировать вас и требовать этого от правительства. Дешинка Горбачева ультиматума, рекламима припожинте Sovietų konstitucijos galiojimą Lietuvoje, tai su visokiais pasmerkimais, reiškia, dar. Ir mes atsakėm, kad to nebus, kad nėra čia jokios sovietų valdžios, jokios konstitucijos, ir kad mes galų galę net neturim mandato, mes neturim tautos mandato tokiai išdavystėj. Mes turim mandatą tik nepriklausomybę.
žinant, kad reikia pranešti apie naują faktą, eidavom tiesiai į eterį, bet kuriuo metu buvo traukiama programa ir transliuojama pati naujausia informacija. Kaune karinis sunkvežimis užtvėrė kelią lengvajam automobiliui, kuriuo važiavo dvi šeimos. Viena moteris žuvo vietoje, vyras mirė po kelių minučių, du sunkiai sužeisti. Tai buvo pakankamai daug ženklų, kad jėga bus naudojama, nors vakaruose tuo netikėjo, nepatikėjo nei Margaret Thatcher, kodėl jie turi jūs naikinti, kai jūs jiems gaminat maistą, jūs duodat jiems produkciją, jie neturi būti tokie kvaili, o prezidentas Bušas man taip pat sakė, kad Gorbačiovas tikrai negali imtis jėgos, nes tai jam būtų labai nuostolinga. Taip kad vakarų valstybių vadovai klydo dėl sovietų ir prigimties, ir mąstysenos, ir planuojamų veiksmų. Prasidėjau su spaudos rūmais, tai jau tada, aišku, galvoju, ar bus taip kaip Gruzijoje, ar bus kitaip. Ta lemtingąją 12 sausio aš tikrai turėjau labai konkretų blogio nujautimą, nors ta diena buvo rami. Pastatai buvo užimnėjami 10-11, 12 lyg naujų polimų ir nebuvo. Įdomu tai, kad nebuvo ryšio tarp vyriausybės ir parlamento. Aš turiu ne techniškai, techniškai tai viskas tvarkojo, bet nebuvo darbinių tokių santykių. Iš tikrųjų, dėl to tikriausiai, kad buvo tas konfliktas tarp, sakykime, vyriausybės, kuriai vadovavo Prunskienė, ir aukščiausios tarybos, kur vadovavo Landsbergis. Anksti rytą aukščiausia taryba darė sprendimą atleisti iš pareigų nežinia kur esantį ministrą pirmininką, kad turėtumėm vyriausybę su vadovu ir tam tikrą prasme, kad apsaugotumėm tą žmogų, jeigu jis yra priešo rankos. Ministerija dar prisimenu labai, labai geras filmas buvo, visi žiūrėjome pas mane kabinete, labai, labai linksmą filmą per televiziją, bet jau iš visur, iš Vilniaus, iš Vilniaus rajono, iš Šalčininkų, policijos vadovai, taipogi, kiekviename komisariate irgi tokia pati sustiprinta sistema, jau gavome signalus, kad prasidėjo judėjimai, kad kariuomenė pajudėjo. Tai šarvuotos mašinos, tai kariškiai automobiliais prasidėjo aktyvus ir iš visų pusių judėjimas ir kažkas jau turi įvykti.